Labas vakaras, mėlyjei Delfi TV internetinės televizijos žiūrovai ir Lietuvos moterų krepšinio lygos gerbėjai. Esame Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje. Ir čia visai netrukus prasidės dar vienerios Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynės. Vilniaus Kibirkštis savoje aikštėje priima Kauno rajono Hoptrans Sirenas ir šios dvi komandos turnyro lentelėje žengia viena šalia kitos. Kibirkštis užima trečiąją vietą, iškovojusi šešias pergalės per septynerias rungtynės. Po šios dienos mačo Vilnietės turi progą turnyro lentelėje susilyginti ir su pirmoje vietoje esančia Utenos ekipa. Tiesa, Uteniškės turi geresnį tarpusavio rungtynių rezultatą su Vilniaus ekipa ir tuo atveju, jeigu Utenos komanda nelaimės namuose prieš Aistės, Vilnietės netgi turi galimybę ir būti pirmoje vietoje po šios dienos susitikimų. Na, tu tarpu Hoptrans Sirenos užima ketvirtąją vietą, per tas pačias septynerias rungtynes yra iškovotos keturios pergalės ir patirti trys pralaimėjimai, taigi šios dienos rungtynės, sakykime taip, įtakos bent jau šiandien neturi. Kauniečių kilimui ar kritimui turnyro lentelėje žemiau esanti aiščių komanda turi jau dviejomis pergalėmis mažiau, o Kibirkštis, kaip ir kalbėjome, turi dviem pergalėm daugiau. Tačiau, žinoma, labai svarbi yra ši dvikova dėl ateities įvykių, dėl to, kas laukia jau tolimesnėse kovose Lietuvos moterų krepšinio lygos čempionate. Čia Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė, Hoptrans Sirenų komandos vadovė bei krepšininkė pataiko pirmąjį rungtynių metimą ir mačas prasideda taip labai greitai surenkamais taškais. Abiejų komandų startiniai penketukai yra tokie. Pradėkime nuo su kamuoliu esančių Vilniečių. Septintasis numeris komandos kapitonė Eglė Šniokaitė, taip pat aikštelėje. Ketvirtasis numeris Justina Kraujūnaitė, keturioliktasis numeris Šinita Landry. Taip pat aikštelėje ir penkioliktasis numeris Daugilė Šarauskaitė bei Dalia Donskihytė. Jos numeris 23. Atsako dviem taškais ir Vilnietės. Eglė Šniokaitė, viena iš labiausiai patyrusių savo komandos krepšininkių, pelno du taškus. Hoptrans Sirenų penketukas yra toks. Tryliktasis numeris su kamuoliu buvusi Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė. Čia komandos kapitonė Kornelija Balčiūnaitė, jos geras perdavimas. Ir ten jau baudos aikštelėje smaginasi penkioliktasis numeris Ieva Prieskenytė. Taip pat ant parketo Hoptrans Sirenų komandoje yra ir dešimtasis numeris Akvilė Baronienaitė bei Rasa Knizaitė. Jos numeris 28. 4-4. Tokia labai aktyviai mačio pradžia, abi komandos savo, abi atakas baigė sėkmingais išpoliais, Rasa Knizaitė. Akvilė Baronienaitė vėl į baudos aikštelę metamas kamuolys, Ieva Prieskenytė galės pratęsti sėkmingą savo komandos atakų seriją, kadangi ji stoja prie baudų metimo linijos Daugilė Šarauskaitė. Kovoje vienas prieš vieną, nusileidžia šį kartą greičių Ievai Prieskenytė, kuri atlikusi tokį vieną klaidingą judesį, vieną staigesnį judesį į kairė pusė sugeba palikti Daugilę nepadogioje situacijoje gynyboje. Prieskenytė, trečiasis jos taškas rungtynėse, ji tampa rezultatyviausia šio mačo žaidėja. Na ir galimybė vėl savo komandą išvesti dviem taškais į priekį. Ta ir daro, tiksliau prieš tai peržengė liniją Ieva Prieskenytė, kol dar kamuolys nelietė lanko. Tol negalima peržengti baudos metimo linijos, o Ieva būtent tą ir padarė anksčiau laiko. Taigi tik vienas iš dviejų taiklių baudos metimų yra įskaitytas čia su kamuoliu. Vita Horobets. Rodo Jurgita Štreimikytė Virbickienė, Kibirkšties komandos trenerė, kokį reikėtų atlikti derinį, jei asistuoja treneris asistentas Valdas Gecevičius. Tuo tarpu Hoptrans Sirenų treneris yra Linas Šalkus. Stringa taka, Justina Kraujūnaitė pameta kamuolį ir Hoptrans Sirenos bando palaikyti aukštą rungtynių ritmą. Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė dar vieną pražangą ir Justina Kraujūnaitė ten jau nebeturėjo geros pozicijos, šiek tiek ir fiziškai stipresnė yra Matlašaitinė ir įrodo, kad net ir būdama labai patyrusi krepšininkė dar neprarado savo greičio, neprarado savo veržlumo ir, kas svarbiausia, neprarado savo agresyvumo bei pavojingumo ant parketo. O Matlašaitinė kaip ir dera. Komandos lyderiai pataiko nuo baudų metimo linijos, jos renkamų taškų vidurkis ir šiame LMKL sezone yra solidus, po 16 taškų kiekvieneriose rungtynėse pelno Matlašaitinė ir šiandieną jos sąskaitoje jau yra 4 taškai. Štai taip, sužaidus vos kiek daugiau negu pusantros minutės, mes matome įdomią, rezultatyvę ir smagią rungtynių pradžią. Tikėkime, kad toks bus ir visas šis mačas Vilniuje. Eglė Šniokaitė
Tolimesnės distancijos metimas. Eglė turi puikią rankelę, gali pataikyti ir iš toliau. Jeigu tik yra tam patokį situaciją, šį kartą nepavyko pasinaudoti visai neblogą progą. Balčiūnaitė, kamuolys sukamas palei tritaškio liniją, Knyzaitė. Arčiau krepšio baronienai, tai dabar ji atakuoja iš panašaus nuotolio, iš kokio metė ir Eglė Šniokaitė, taškų nėra. Pamažėlė stoja tas aktyvus mačo ritmas, komandos perina į klampesnį žaidimą. Ir pamažėlė tie pirmieji taiklus metimai yra keičiami netikslesniais. Šniokaitė gauna bloką, Balčiūnaitė su kamuoliu, čia jau gruboka Šenitos Lendri pražanga. Viena iš dviejų užsieniečių krepšininkių Vilniaus kibirkšties komandoje, kita Vita Horobets taip pat yra ant parketo. Na, geros naujienos palydėjo šiandieną Kauno Hoptrans, Kauno rajono Hoptrans Sirenų komanda. Prie ekipos artimiausių metų prisijungs ir itin patyrusi. Ir šiame klube jau rungtyniausi krepšininkė Santa Okockytė, Lietuvos moterų krepšinio rinktinės gynėja. Jeva Prieskinytė viską gerai padarė, susikūrė progą savo metimu ir metimas nebuvo toks prastas, tiesa kamuolys išsisuka iš lanko, o vėliau viską tvarko Akvilė Baronienaitė. Atkovotas kamuolys ir Vilnietės turi daug problemų baudos aikštelėje. Praktiškai iš toli net netakuoja Hoptrans Sirenos, apart to vieno Baronienaitės bandymo įmesti. Vilnietės savo reikalus bando tvarkyti ir iš tolimesnių distancijų. Tiesa, ir joms ne viskas gaunasi taip, kaip norėtųsi. Čia Baronienaitė nepataiko pirmojo šūvio. Na, šiandieną vyksta dar dvejos Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynės. Ne, atsiprašau, šiandieną daugiau rungtynių nebevyksta. Užsižiūrėjau į kitą datą tvarkaraštyje. Taigi, artimiausios rungtynės po šių vyksti gruodžio 4 dieną. Ir Vilnietė susitiks Šiauliuose su vietos Šiaulių universiteto ekipa, taigi šiandieną tik vienintelės rungtynės ir jose Vilniaus bei Kauno rajono komandos kovoja dėl pergalės. Kol kas pergalių labai reikia Hoptrans Sirenų ekipai. Tos keturios pergalės per 7 rungtynės nėra pats geriausias rezultatas komandai, kuris svajoja apie medalius šiame sezone. Dar viena nesėkminga šeimininkių ataka. Aikštelėje pasirodo ir Monika Petrauskaitė Hoptrans Sirenų gretose. Prarastas kamuolys. Į greitą taktą skubėjusi Gabija Meškonytė. Kamuolys siunčia tiesiai varžovį į rankas. Baronienaitė dar vis neprisišaudo. Ojojoj, ką gali kovingumas? Štai tai Balčiūnaitė. Atkovoja vieną kamuolį, atkovoja greitai ir kitą. Bei papildomą progą. Papildomą progą užpulti varžovių krepšį. Ir viskas dėl paprasto aspekto kovingumo. Baronienaitė. Netiksliai. Matlašaitinė priverstinis metimas iš toli, paskutinė atako sekundė nepataiko. Gabija Meškonytė su kamuliu. Šenitai Lendrai perdavimas ir pražanga dar prieš šį metimą, taigi nematysime dviejų baudos metimų, dar prieš dvi žingsnį buvo varžovės nuobauda. Na, Gabijos Meškonytė žaidimą stebi ir garsi Lietuvoje sporto žurnalistė bei komentatorė Gintarė Grikštaitė. Gabija Meškonytė yra jos dukra, o tėtis taip pat garsus sporto komentatorius Tautvydas Meškonis. Štai taip. Justina Kraujūnaitė, ji yra pasiruošusi pradėti dar vieną savo komandos ataką, Vita Horobets. Ojojoj, kamuolys lystelį aikštelėje pasirodžiusiai Laurai Juškaitį tiesiai iš rankų, tokia apmaudi klaidelė. Na kągi, nieko negali pakeisti, kol kas sustojęs Vilniečių puolimas ir kol kas jokių vaistų Jurgita Štreimikytė Virbickienė ir jos asistentas Valdas Gecevičius dar nerado. Akvilė Baronienaitė, ji yra keičiama aktyviai rungtyniaujančia krepšininkė, tiesa, tas aktyvumas pelnytais taškais bent jau nuosekliai nepasižymėjo. Gintarė Jasinskaitė vietoj Baronienaitės, Knyzaitė iš toli nepataiko, Juškaitė pati pirmoji prie kamulio ir po to jau Balčiūnaitės pražanga. Antroji komandinė Vilnietė savo sąskaitoje turi jau 4 nuobaudas šiame ketvirtyje. Dalia Donskichytė, ji dar sykį žengiant parketo, keičiam Kraujūnaitė. Bus keitimas ir Hoptrans Sirenų komandoje, ruošiasi aikštelę krepšininkė. Ir tai yra Klaudija Sirkevičiūtė, keičiama komandos lyderė, Žemantauskaitė Matlašaitinė. Jei reikia pailsėti, pasišneka su treneriu Linu Šalkumi. Taip, rungtynių metu tai yra treneris ir žaidėja, tačiau po rungtynių, manau, tai yra darbo kolegos, kadangi Šalkus yra komandos treneris, o Matlašaitinė komandos vadovė. Taigi tenka aptarti įvairius, manau, sudėties klausimus.
O kai turi tokių žmogų, kuris gali ir tavo nurodymus dar aikštelėje koreguoti bei vykdyti, to tik geriau pačiam Linui Šalkui, žinoma. Juškaitė, perdavimas Šenytį Lendriui, jį laikų kertai baudos aikštelė, tiesa po to... Ojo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 j
tokioje nedėkingoje situacijoje dabar atsidūrė amerikietė. Ten nebuvo varžovės, nebuvo niekas, kas galėtų kliudyti šinitai kelią, kas galėtų galbūt na, ir sukurti tą traumą tiesiog tokioje paprastoje situacijoje. Krepšininkė atrodo gauna tikrai skaudžią traumą. Na, belieka palinkėti amerikietį stiprybės, sveikatos ir galbūt ten viskas nėra taip rimta, kaip iš pažiūros atrodo. Kamuolys liečia Lauros Juškaitės koją ir toliau su kamuoliu bus viešnios iš Garliavos. Rasa Knyzaitė. Bando surasti, kam galėtų atiduoti kamuolį. Klaudija Sergevičiūtė tik dabar jį priima. Sergevičiūtė, Balčiūnaitė, prieš ją Laura Juškaitė, perdamas tiesiai varžovį į rankas ir čia kuriozas. Kuriozas, laukime teisėjų verdiktą. Taip, Laura Juškaitė nustebusi. To gyvenime galbūt dažnai ir neišvysi. Laukime teisėjų verdikto. Teisėjai Gvidas Gedvilas ir Ignas Davainis. Dabar jiems darbas. Ar užskaityti tokį metimą? Kol kas švieslentėje atsinaujinusio rezultato nematome. Rungtynių komisaras Robertas Bukauskis taip pat turi pasikalbėti. Dėl to, kas čia ką tik įvyko. Kornelija Balčiūnaitė bandė atiduoti kamuolį komandos draugiai. Kamuolys savo kelionėje pas tą komandos draugę susitiko ir vienos iš vilniečių rankas. Ir po to nuo rikošeto kamuolys skriejo į krepšį. Tiesa, klausimas, ar tas kamuolys skriejo iš vidinės lanko dalies, ar jis įskriejo pro viršutinę. Jeigu įskriejo pro viršutinę, viskas aišku, taškai turi būti įskaityti. Tačiau jeigu įvyko priešingas variantas, tuomet tokiu atveju taškai, žinoma, nebus įskaityti. Taškai nėra įskaityti, tačiau šį epizodą bus dar galima pasižiūrėti. Paprašysime rungtynių režisieriaus, kad toks epizodas būtų iškirptas. Klaudija Sergevičiūtė metimas kamuolį į baudos aikštelę, Rasa Knyzaitė perdamas Balčiūnaitė iš toli atakuoja Kornelija Balčiūnaitė, pati atsikovoja dar vieną kamuolį. Na, Kornelijos kovingumas, jeigu būtų pamatuotas tam tikrais svorio matais, kilogramais, gramais, tonomis, tikrai būtų didžiulis kiekis, reikėtų ir sunkvežimio išvežti. Kadangi ši krepšininkė kovoja aikštelėje dėl kiekvieno kamulio ir dėl kiekvieno centimetro. Dalia Donskichytė greitai perina į varžovio aikštės pusę. Jauna krepšininkė dar tik pradedanti savo karjerą. Moterų krepšinyje. Debiutinis jai yra sezonas LMKL čempionate ir pirmasis dalios metimas skrieja pro šalį. Rasa Knyzaitė. Į pusėjus pirmajam kėliniu Hoptrans Arenos rengė dar vieną ataką, sustoja žaidimas. Taip, jeigu po pirmųjų pusantros minutės rezultatas buvo 4-4, tai per likusį laiką abi komandos taškus rinko labai sunkiai. Ir Rasa Knyzaitė pralaužė tylą bei pelno du taškus. Minutės per traukėlės prašo Jurgita Štreimikytė Virbickienė. Rezultatas 10-6 ir minutės pertraukėlės paprašė Virbickienė. Komandos trenerė Kibirkšties gretose yra problemų Kibirkšties komandoje. Visų pirma, rezultatas 6-10, atsilikimas 4 taškais, persiritus pirmajam kėliniui į antroje pusę. Kitas labai nemalonus dalykas įvyko kiek anksčiau. Šinita Lešė Landry, komandos legionieriai iš Amerikos ir viena ekipos lyderių, gavo sunkią traumą ir jeigu pradžioje dar galėjome svarstyti
kad krepšininkė net ir grįžant parketo, tai kuo toliau, tuo labiau tokios mintys keliauja į užrybį. Atrodo, kad amerikietė patyrė gana ir sunkią traumą. Gabija Meškonytė, ji pataikė iš toli ir po tos minutės pertraukėlės kibirkštis organizuoja iš karto rezultatyvę ataką, o tai yra, žinoma, geras. Pirmasis nedidelis žingsnelis bandant susigražinti rungtynių kontrolę į savo rankas. Pražanga aikštės viduryje, vėlgi reikia Hoptrans Arenoms savo lyderės Žemantauskaitės Matlašaitinės, dabar jį aikštelėje vietoj Rasos Knyzaitės. Su jie Hoptrans Arenų žaidimas yra aštresnis puolime, pavojingesnis, tiesa ir Rasa Knyzaitė buvo ta krepšininkė, kuri inicijavo reidus ir bandė aštrinti žaidimą. Čia Meškonytė. Jos rankose galimybė surinkti dar kelis taškus, prieš tai pataikė tolimo metimo, dabar jį lygina rezultatą, ketvirtasis Gabijos taškas iš eilės. Ir čia pat penktasis Gabija Meškonytė išveda Vilniaus kibirkštį į priekį. Šios dvi komandos žaidė labai atkaklės rungtynės Garliavoje prieš kurį laiką, mačas vyko spalio 16 dieną, taigi prieš pusantro mėnesio ir tarsi komandoms išsiaiškinti santykius aikštelėje prireikė net ir pratesimo. Po kurio pergalę 4 taškais iškovojo Vilniaus kibirkšties komanda 81-77. Labai permainingos rungtynės, ne viena komanda visų rungtynių metų neturėjo ypatingai ryškaus pranašumo. Vienu metu kibirkštis pirmavo 9 taškais, tačiau pavyko ir išlyginti rezultatą. Žinoma, ketvirtojo kelnio pabaigoje Hoptrans Arenoms net ir pirmauti buvo pavykę. Tačiau visgi Vilnietės tą dieną buvo stipresnės. O čia Klaudija Serkevičiūtė, dar viena jauna kylanti Lietuvos krepšinio žvaigždė pataiko abu baudų metimus. Klaudijai Serkevičiūtė yra viso labo 16 metų. Gabija Meškonytė. Vitalija Kaminskytė pasirodo aikštelėje. Dalia Donskihytė. Prieš tai sužingsniuoja Dalia Donskihytė. Linas Šalkus yra tas, kuris pirmasis pastebės visas krepšininkų klaidas varžovių ekipos gretose. Emocingas, griežtas, reiklus. Tačiau, žinoma, geras strategas yra Linas Šalkus, nemažą savo karjeros dalį praleidęs ir vyrų krepšinį, treniravęs ir Lietuvos krepšinio lygos Vilniaus Sakalų ekipą. Nesėkminga Matlašaitinės ataka, Kaminskytė su kamuoliu, perdamas daug giliai Šarauskaitį, tiesa, ji dar buvo ant judesio, negalėjo užsiimti pozicijos po krepšiu, tenka viską pradėti iš naujo. Iškaitė. Prieš ją Monika Petrauskaitė, kol kas nėra galimybių žaisti baudos aikštelėje, būtent ten yra susispaudusios Hoptrans Arenų žaidėjos. Kaminskytė, sudėtingas metimas, Šarauskaitė neatsikovojo kamulio. Meškonytė, Juškaitė, vienas prieš vieną vėlgi. Iš karto dvi varžovės prie Lauros Juškaitės, labai talentingos krepšininkės, tačiau dvi gulba gynyba net ir talentingas krepšininkės gali išjungti. Šarauskaitė ir vėl kova dėl kamulio, čia iki galo kovojusios Hoptrans Arenos laimi dar vieną nedidelę kovą. Matlašaitinė, štai taip. Krepšininkė sustoja, atrodo varžovė jau gali būti šiek tiek ramesnė gynyboje, tačiau vėl jungta aukštesnė pavara, galbūt ne viena pavara, o visomis dviejomis pavaromis aukščiau ir to užtenka, kad gynyboje šiek tiek užsnūdusi krepšininkė prasižengtų. O Matlašaitinė stoja prie baudų metimo linijos ir gali savo komandai sukrauti jau 3 taškų pranašumą. Kol kas 11-12, minimalia persvara, viešnios iš Garliavos. 11-13. Na, kol kas atrodo labai paprasta taktika pasirinko Linas Šalkus. Ta aikštės gynyba, kuri susispaudžia reikiamų metų baudos aikštelėje, iš toliau galbūt atsiveria daugiau erdvių Vilniaus kibirkšties komandai, tačiau Linas Šalkus žino, kad Vilniaus ekipa nėra pati geriausia metikų komanda visoje lygoje. Laura Juškaitė greitajame puolime atranda save ir čia jau, žinoma, nespėjusi sugrįžti į gynybą Hoptrans Arenų ekipa. Iš karto gauna skaudžių pamokų. Žinoma, ne pačios tikliausios yra ir Hoptrans Arenų krepšininkės. Tai buvo įrodyta per keletą Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynių. Taip pat tas sako ir statistika. Tritaškius metimus šiek tiek taikliau realizuoja Vilnietės. 32% prieš 29 Hoptrans Arenų. Dvitaškiai 49% prieš 43 ir baudų metimai labai apylygiai. Beveik po 67% meta baudas kibirkštis ir po 68% Hoptrans Arenos. Čia Matlašaitinė nuo baudų metimo linijos dar sykį sėkmingai.
Garliavos ekipa ir toliau išlaiko pranašumą. Monika Petrauskaitė yra keičiama. Ant parketo dar sykį pasirodo Ieva Prėskinytė. Gabija Meškonytė greitina žaidimą, aplenkė jau kelias varžoves, tačiau gynyboje ten buvo likusios kelios Hop Transirenų ekipos žaidėjos. Tęsiasi Vilniaus komandos ataka, Meškonytė keičiama atakos kryptis ir ten Vitalija Kaminskytė bandė išgelbėti ataką, o ne perduoti kamuolį, tiesiog metamas kamuolys į varžovės kojas. Ir dar 9 sekundės iki šio šeimininkių išpolio pabaigos. Na, jeigu Vilniaus komanda pradėtų realizuoti tolimus metimus, žinoma, ta viešnių gynyba turėtų keisti savo schemas ir daugiau dengti perimetro liniją, ką pamažėlė bando sukurti Laura Juškaitė, pataikantį sudėtingą vidutinės distancijos nuotolio metimą. 15-15, Jasinskaitė. Ir čia pražanga puolime. Atrodo, Ieva Prėskinytė yra šios pražangos autorė. Taip, pažanga fiksuojama būtent jai. Daugilė Šarauskaitė. Jos laikas aikštelėje ištiksėjo bent jau šios atkarpos metu. Ji yra keičiama ir ant parketo Ieva Savickaitė. Dar viena jauna aukštaūgė Vilniaus komandoje. Na, apskritai, labai daug jaunų krepšininkų yra Vilniaus ekipoje. Galbūt kalbėkime taip, vien beveik iš jaunų žaidėjų sudaryta ši ekipa. Labiau patyrusios yra tik Eglė Šniokaitė, Vitalija Kaminskytė, na ir, žinoma, amerikietė Šinita Lash Landry. Visos kitos krepšininkės dar rungtyniauja įvairaus amžiaus Lietuvos merginų rinktinėse. Ir ten toliau bando padėti savo gimtai Lietuvos šaliai įvairiuose turnyruose. Laura Juškaitė perima kamuolį ir Akivilnei Baronienai tai yra fiksuojama pražanga, kuri traktuojama kaip nesportinė. Taigi matysime du Juškaitės baudų metimus ir po to su kamuoliu bus šeimininkės. Tai yra galimybė išsiveržti kiek ryškesnė persvara į priekį. Tai yra galimybė pirmojo kėlinio pabaigoje įtvirtinti savo pranašumą. O tai mačio pradžioje žinoma yra svarbu. Juškaitė nepataiko nuo baudų metimo linijos. Antrai sykį tiksliau. Laura Juškaitė šį pavasarį šią vasarą debiutavo ir Lietuvos moterų krepšinio rinktinėje draugiškose rungtynėse, tiesa į pagrindinę komandos sudėtį 12-ką nepateko, tačiau vien tas faktas, kad Laura Juškaitė ruošiasi kartu su geriausiomis mūsų šalies merginomis, moterimis, daug ką pasako apie šios krepšininkės perspektyvę ateitį. Juškaitė, gražus driblingas su kamuoliu, tiesa nepavyko susikurti progos metimui, Austėja Širšinaitytė aikštelėje pasirodžiusi dabar. Kamuolį metė į baudos aikštelę Ievai Savickaitei ir pavyko šiam tandemui išplėšti pražangą iš varžovių. Ieva Savickaitė dabar gali rinkti lengvus taškus nuo baudų metimo linijos. Ta nesportinė pražanga skaudžiai neatsirūgo nei Akvilei Baronienai, nei visai Hop Transirenų komandai. Kol kas tik vienas taškas yra pelnytas po tos nesportinės pražangos. Čia Ieva Savickaitė meta antrąjį šūvį nuo baudų metimo linijos. Ir jį prameta. Kaminskytė. Dabar jau jie įrodo savo kovingumo vertę, savo kovingumo apraiškas. Juškaitė. Eglė Šniokaitė. 5 sekundės kai atakos pabaigos. Šniokaitė. Arčiau krepšio. Kaip sudėtingai išmeta kamuolį Eglė Šniokaitė. Atrodė, kad ten nėra net kaip jo prakišti, tačiau Eglė pati viena geriau žinojo, ką daro ir pataiko. 18-15. Visai įdomus, visai gražus ir jau įvairių įdomių metimų mums suteikęs pirmasis rungtynių kelnys. Savickaitė perimtas žaidimo įrankis, su juo ir toliau Vilnietės. Juškaitė žiūri į likusį laiką šiame ketvirtyje, negali su kamuoliu būti iki pat pirmojo kelnio pabaigos. Širšinaitytė. Juškaitė, prieš Juškaitė žemesnė Knizaitė. Juškaitė išsilaiko ore. Jo žaidimas yra tai, ko labai reikia Jurgito Štreimikytės ir Virbickienės komandai, kuomet aikštelėje nėra Šenitos Lendry, kažkas turi imtis lyderio vaidmens. Ir Laura Juškaitė, kuri yra rezultatyviausia savo komandos žaidėjo šiame sezone, kuri renka po 15 taškų, dabar ant savo pečių dedasi net ir 2 naštą, kadangi reikia pavaduoti ir komandos amerikietę Lendry. Juškaitė. Pataiko šį kartą baudų metimus 20-15, Vilnietės bando atitrūkti ir kol kas šis bandymas yra visai neprastas. Plius 5 taškai pirmojo kėlinio pabaigoje. Hop Transireno su kamuoliu
su juo gali būti iki pat pirmojo kėlinio pabaigos. Baronienai tie iš toli atakuoja Matlašaitinė ir pataiko Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė. Štai taip. Abiejose komandose yra po lyderė ir nuo to tik smagiau stebėti rungtynes. Juškaitė 4 sekundės, 3 sekundės. Reiks atakuoti Eglę Išniokaitį pačiai. Spėja išmesti kamuolį Eglę, tačiau metimas yra netikslus. Po pirmųjų 10 minučių 20-18 priekyje Vilniaus Kibirkštis. Mes grįžtame į Vilniaus Mykolo Romerio universiteto sporto salę. Čia tęsiasi rungtynės tarp Vilniaus Kibirkšties ir Kauno rajono Hoprans-Sirenų. Priminsiu, tai yra Lietuvos moterų krepšinio lygos mačas. Ir po pirmųjų 10 minučių priekyje 2 taškų persvara Vilniaus Kibirkštis. Ieva Savickaitė baudos aikštelėje gavusi kamuolį nebuvo geroje situacijoje, bent jau taip atrodė iš šono. Ir dvi kovos vienas prieš vieną prieš Ievą Prieskinytę Savickaitė neinicijavo. Na, pirmasis kelnys buvo įdomus, buvo gražus žiūrovo akį ir abi komandos kietai kovojo atkakliai dėl kiekvieno kamulio. Vilnietės galbūt kiek daugiau pataiko tolimesnių distancijų metimų, o Kauno rajono Hoptrans-Sirenų ekipa grūmėsi sėkmingai baudos aikštelėje ir ten bando įmesti savo kamulius. Dabar, žinoma, visiškai laisva atakavusi iš toli Jašinskaitė darė viską, ką ir privalėjo daryti tokioje situacijoje, tiesiog išnaudoti laisvą progą. To padaryti nepavyko. Širšinaitytė. Savickaitė duoda kamuolį Eglė Išniokaitį. Komandos kapitonė arčiau krepšio. Čia kamuolys kažkaip vėlgi kažkaip sugebamas išmesti ir pro varžovės rankas. Negavo bloko Eglė. Tiesa, situacija šį kartą nebuvo pati parankiausia. Gali pataikyti ir sudėtingus metimus. Šį žaidėją tą jau jį įrodė pirmojo kelnio metu. Tiesa, šį kartą situacija galbūt nebuvo pati geriausia. Medžioti taškų. Bita Horobets aikštelėje pasirodys po keletos akimirkų, vos tik galės pagal taisyklės žengti ant parketo. Dabar ir bus tas momentas, kadangi prasižengė viena iš Kibirkšties komandos žaidėjų. Pirmoji komandinė pražanga Vilniaus ekipai. Ne, antroji pražanga. Rasa Knyzaitė. Prieš Austėje Širšinaitytė vėl kamuolys metamas kiek tolėliau baudos aikštelėje ir Vilnietis bando susispausti tuomet, kuomet labiausiai reikia. Čia iš toli yra Sagnizaitė visiškai laisva atakavo. Ta aikštės gynyba, žinoma, atveria kelius atakuoti nuo perimetro linijos, kuomet kamuolys puikiai suvaikšto. Jis taip ir buvo siunčiamas Hoptrans-Sirenų atakos metu, o vėliau baudos aikštelėje vėlgi Vilnietėms susispaudus viešnios neturėjo daug progų. Panašią gynybos sistemą naudoja tiek ir viena, tiek ir kita ekipa bando susispausti baudos aikštelėje, kadangi abi komandos nepasižymė ypatingų taiklumų atakuojant iš įvairių distancijų. Na ir žiūrėsime, ar Vilniečių žaidimas ir ar savo ruoštų taip pat Hoptrans-Sirenų komandos pasirodymas puolime sugebės išnarplioti
vienos ir kitos komandos gynybą. Vita Horobets iš kiek toliau metą gali pataikyti, tačiau šį kartą nepataiko. Juškaitė pirmoji prie kamulio. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Eglė Šniukaitė laisvas koridorius ir išprovokuoja varžovės pražangą. Gintarė Jasiunskaitė kelia rankas į viršų, klausia rungtynių arbitro, kur ten buvo pražanga. Pražanga buvo už tą neleistiną kepštelėjimą per Eglės Šniukaitės rankas. Ir patyrusi žaidėja, viena iš vyriausių savo komandoje, dabar gali sukrauti savo komandai didesnį pranašumą. Eglė Šniukaitė 27 metai. Ji pataiko vieną baudos metimą iš dviejų. 21-18. Na, dar sykį priminsiu, kad Vilniaus kibirkšties komandoje traumą pirmojo kėlinio metu patyrė komandos amerikietė Šinita Lesha Landry. Į kol kas jį sėdė. Ant atsarginių žaidėjų suoliuko šaldoma jos kairė koja. Kairė čiurna ir nepanašu, kad krepšininkė galėtų pasirodyti aikštelėje šių rungtynių metu. Žinoma, ir nerizikuos, net ir jeigu pati krepšininkė sakys, jog iš dalies gali žaisti. Nerizikuos trenerių štabas Vilniaus komandoje. Čia stringa viešnių ataka. Ir ant parketo pasirodo Daugilė Šarauskaitė, pasirodo ir Vitalija Kaminskytė. Keičiamos Laura Juškaitė ir Jeva Savickaitė. Na, Laura Juškaitė ypatingai sėkmingai rungtyniavo pirmojo kėlinio metu, kadangi nėra gyvosios statistikos. Dėl tam tikrų trukdžių negaliu pateikti tikslių skaičių, kiek pelnė taškų vieną ar kitą krepšinkį. Tačiau visiškai ryškiai įsiskiria tiek Juškaitė Vilniaus komandoje, tiek Matlašaitinė Hop Transirenoje ekipos gretose. Knyzaitė, priverstinis metimas iš toliau, nepataiko Knyzaitė. Ir Vita Horobets, ukrainietė, pirmoji prie kamulio, laimėta kova ir galimybės organizuoti greitesnę ataką. Tiesa, tokia galimybė jau prarasta, pozicinė Vilniečių ataka, Šarauskaitė ir prieš ją dar vieną pražangą. Daug tokios kitos kovos. Ir abiejų komandų treneriai turi pasirūpinti, kad negautų daug pražangų vieną ar kitą pagrindinė ekipo žaidėja. Čia ant parketo pasirodo Akvilė Baronienaitė, o keičiama Monika Petrauskaitė gana aktyviai rotuoja savo septynės krepšininkės Linas Šalkus. Tiesa, ant suliuko yra dar keturios žaidėjos ir kol kas nedidelė rotacija yra tiek vienos, tiek kitos komandos gretose. Na taip, kitos krepšininkės yra arba labai jaunos, arba mažiau gauna rungtyniauti šiame sezone. Knyzaitė. Vienas papildomas klaidingas žingsnis. Pavyko palikti varžovę už nugaros, tačiau nepavyko pataikyti. Po to kovingumas vėlgi eilinis iki šiose rungtynėse duoda vaisių ir gali sukrauti teigiamą rezultatą Hop Transirenoms. Prie baudų metimų linijos Jeva Prieskenytė. Na, jeigu stebite Lietuvos moterų krepšinio lygos transliacijas, tikriausiai esate susidarę įspūdį apie Kauno rajono komandą, kaip apie kovingą ir apie tą komandą, kuri savo centimetro trūkumą neretai kompensuoja tą kiek didesnė, atrodo kartais, kova dėl kiekvieno centimetro negu varžovės. Čia Prieskenytė pataiko vieną baudos metimą iš dviejų, 23-19. Na, žinoma, Hop Transirenos, nepaisant to kovingumo, yra patyrusios ir skaudžių nesėkmių šiose LMKL pirmenybėse. Taigi, viena yra aktyviai kovoti, kita yra ir sėkmingai pulti. Eglė Šniukaitė, arčiau varžovų krepšio, du Eglė Šniukaitės taškai, vėlgi tas aštrus, agresyvus žaidimas vienas prieš vieną, kuomet turi pasislinkti varžovių gynybą, duoda savo vaisių. Galbūt pozicinis puolimas nėra šiandieną stiprioji Vilniečių pusė, tačiau tos individualios atakos jau nebe pirmąjį sykį šiandieną leidžia šeimininkėms surasti savo kelių puolime. Kraujūnaitė tiesiai Kornelijai Balčiūnaitė į rankas. Na, perimtas kamuolys. Dabar taip bus užfiksuotas šis Kornelijos Balčiūnaitės kamuolio sugavimas. O kalbant apie perimtus kamuolius, Balčiūnaitė yra rekordininkė. Ji šiemet vieneriose rungtynėse sugebėjo perimti net 12 kamuolių. 12 kamuolių. Tai yra, na, ypatingai puikus rezultatas ir visame LMKL čempionate nėra lygių Kornelijai Balčiūnaitei pagal perimtus kamuolius.
Vidutiniškai po 3 ir 70 kamulio perima Balčiūnaitė per vienerias rungtynes ir dar atsikovoja po 9 kamulius, bei pelno po 8 taškus. O čia yra Saknizaitė. Nuo baudų metimo linijos dar sykį Hoprans Renos pataiko tik vieną baudos metimą iš dviejų ir taip vėlgi nepavyksta arčiau stumtelėti komandos prie kibirkšties ir toliau ekipas skiria toks gana saugus šeimininkiams 5-6 taškų atstumą. Sakau saugus, kadangi mačas jau galime konstatuoti darosi vis mažiau rezultatyvus. Daugiau apie gynybą galvoja abi komandos, nors rungtynių pradžia diktavo net ir visiškai priešingą scenarijų, kuomet abi komandos per 1.5 minutės realizavo visus savo išpuolius. Matlašaitinė. Ieško takos tesinio, Baronienaitė. Iš toliau jie atakuoja ir metimas labai netikslus. Nei labai nusivylusi, nei labai patenkinta grįžta į gynybą Akvilė Baronienaitė. Žinoma, kuomet nepasisika puolime, dvigubai daugiau pastangų turi atiduoti gynyboje. Ta bando įpiršti kiekvienos krepšinio mokyklos, sporto mokyklos krepšinio sekcijos treneris. Matlašaitinė kartu su Balčiūnaitės pagalba perimtas kamuolys. Iš toli netakuoja, nors tokia pagunda turėjo komandos vadovė bei krepšininkė Baronienaitė, Balčiūnaitė, Monika Petrauskaitė. Knizaitė gauna kamuolį į baudos aikštelę kerta ir priverčia prasižengti Daugailę Šarauskaitę, o tai reiškia jau 2 baudų metimus. Abi komandos gana anksti peržengė, neleistina pražangų ribą šiame ketvirtyje. Ir tai daug ką pasako. Kaip pasikeitė mačo scenarijus lyginant su pirmuoju kėliniu, kuomet komandos rūpinosi daugiau galbūt ir puolimo rezultatais, tiek Štreimikytė Virbickienė, tiek ir Šalkus nori, kad abi komandos rungtyniautų gynyboje agresyviau. Rasa Knizaitė, nuo baudų metimo linijos tiksliai. Pagaliau atsikavo statistikai, galime pakalbėti ir apie renkamus taškus. Knizaitė sąskaitoje 4. Taškas po to vieno taiklaus baudų metimo. O rezultatyviausiai rungtyniauja Matlašaitinė. Hoptrans Renų gretose pelniusi jau 10 taškų. Vilniaus kibirkšties komandoje savo ruoštų po 7 surinko Eglė Šniokaitė ir Laura Juškaitė. 5 pridėjo Gabija Meškonytė. Čia Kraujūnaitė viską gerai padarė. Šarauskaitė atsikovoja kamuolį, nepataiko antruoju bandymu. Ir kamuolys atitenka Hoptrans Sirenoms. Bendra statistika yra tokia, kova dėl atšokusių kamuolių kol kas yra lygi 14-14. Abi komandos pataikė po vieną sykį iš toli, tiesa Vilnietė savo laimę bandė tik 2 sykius. Garliavos ekipa dabar meta jau 7-ąjį tolimą metimą ir antrąjį jį pataiko ta pati krepšininkė. Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė, ekipa skiria tik 1 taškas ir taiklumas iš artimesnių distancijų. Čia Hoptrans Renos yra labai netaiklios, tik 21% pataikymas, galima jį padidinti. Šios atakos metu tą ir daro Rasa Knizaitė bei išveda. Sirenas į priekį 26-25 minutės per traukėlės prašo Štreimikytė Virbickienė. Na, be šios Lietuvos moterų krepšinio lygos transliacijos Delfi TV eteryje galite stebėti ir Baltijos krepšinio lygos rungtynės Prienuose, kur Vytautas kovoja su Talino TTU ekipa. Taip pat įdomus, intriguojantis mačas Pasvalyje. Vietos pieno žvaigždė susitinka su Domžalės Helios Suns. Ir tai yra FIBA Europos taurės turnyro mačas, lemiamas pieno žvaigždėms dėl patekimo
į kitą etapą. Nu, mes grįžtame čia į Vilnių, Dalia Donskichytė su kamuliu. Kol kas nėra kam atiduoti kamulio. Balčiūnai, tai dar vienas perimtas kamulys. Na, prieš rungtynės teko specialiam interviu pakalbinti Kornelija Balčiūnaitė apie tuos perimtus kamulius, apie kovingumą. Monika Petrauskaitė, dujos taškai ir interviu su Kornelija Balčiūnaitė jau artimiausiu metu galėsite rasti Lietuvos moterų krepšinio lygos YouTube kanale, bei žinoma Lietuvos moterų krepšinio lygos puslapyje. Labai įdomiai pašnekėjo Kornelija Balčiūnaitė, čia ji atsikovoja dar vieną kamuolį, na ir neretai, galbūt ne tiek renkamais taškais, tačiau tuo kovingumu, ta kitokia darbinė statistika Balčiūnaitė yra viena iš geriausių savo komandos žaidėjų. Petrauskaitė iš toli meta. Netiksliai. Ir Vilnietės, kurios jau turi 3 taškų deficitą ir kurios pralaimi pastarąją kelių minučių atkarpą 0-8, turi pagaliau atgaivinti savo įpuolimą. Būtent dėl šios priežasties minutės pertraukėlės prašė Jurgita Štrimikytė Virbickienė. Balčiūnaitė vėl medžioja kamuolius. Šiandieną jį perėmė 4. Perėmė 4 kamuolius ir paklausta apie rekordus, ar planuoja pakartoti arba pagerinti tą perimtų kamuolių rekordą, Balčiūnaitė juokės ir sakė, o visko gali būti. Atrodo, visko gali būti ir šiandien. Čia dar vieno minutės pertraukėlė. Grįžtame po dar vienos Vilniaus kibirkšties trenerių štabų paprašytos minutės pertraukėlės ir toliau ekipas skiria nedidelis skirtumas, tačiau pastaruoju metu mačo kontrolė perėjo jau į viešnių rankas. Juškaitė vėl aikštelėje, jos reikia Vilniaus kibirkšties komandos puolimui. Gabija Meškonytė iš toli nepataiko, Petrauskaitė stabdo šią ataką. Rasa Knizaitė matydama, kad skubėjimas gali tik kainuoti prarastą kamuolį. Knizaitė. Pažeista kamuolio varymo su taisyklė, neštas kamuolys yra fiksuojamas ir kągi, tenka nieko nepešus grįžti į gynybą. Širšinai tytė. Kaminskytė. Na, kuomet Laura Juškaitė pritilo polime, kuomet Eglė Šniokaitė taip pat nebėra tokia pavojinga, tuomet visos bėdos atsidūrė Vilniaus kibirkšties komandos pusėje. Nėra kam užbaigti takas, kadangi tie poziciniai išpoliai gana nesėkmingai realizuojami Vilniaus komandos gretose. Galbūt kiek tikslesnės organizuodamos tą tokį akademinį pozicinį krepšinį yra Optrans Sirenos. Galbūt čia padeda ir patirties faktorius. Balčiūnaitė, Matlašaitinė, Petrauskaitė, Baronienaitė, kitos žaidėjos yra labiau patyrusios negu Vilniaus komandos gretuose esančios jaunos krepšininkės ir jos dar turi, žinoma, kaip sakoma, kalti geležį, kaupti patirtį ir taip grūdintis. Tačiau ir šiose rungtynėse visus šansus turi laimėti tiek viena, tiek kita ekipa ir pirmųjų rungtynių pirmojo mačo rezultatas Garliavoje tik įrodo, kad Vilnietės gali nugalėti Hopran Sirenų ekipą. Juškaitė perėmusi kamuolį, 2 taškų nepelno. Ir toliau su kamuoliu Vilniaus kibirkštis. Juškaitė vienas prieš vieną nežaidžia prieš Baronienaitę. Šniokaitė ir Čiukrepšio ir dar viena pražanga. Štai taip, vos tik Eglė Šniokaitė bando būti aštresnė, agresyvesnė iš karto. Iš karto daug problemų. Kaminskytė keičiama. Jeva Savickaitė pasirodo ant parketo.
ievos Savickaitės ūgis 1 m 90 cm, Vitalija Kaminskytė yra 1 m 81 cm ūgio žaidėja, taigi šiek tiek aukština savo sudėtį, savo penketuką Vilniaus komandos trenerių štabas. Ir čia Rasa Knyzaitė pradeda dar vieną savo komandos ataką. Petrauskaitė. Baronienaitė klūpteli ant grindų Eglė Šniokaitė ir Čiukrepšio Petrauskaitė. Ir dujos taškai 31-27. Artėjantį pabaigą antrajam mačo kėliniui. Hoptrans Arenos jaučiasi vis tvirčiau aikštelėje. Širšinaitytė. Pati išmeta kamuolį, taškų nėra, Balčiūnaitė. Atsikovoja šį kamuolį ir bent jau varžovės gali džiaugtis išplėždamos ginčą iš tvirtų Kornelijos Balčiūnaitės rankų. Devintasis jos atkovotas kamuolys, 4 perimti kamuoliai, tiesa ne vieno taško, dar nėra pelniusi Kornelija Balčiūnaitė, tokia jos yra statistika. Meškonytė. Čia dar viena pražanga. Na taip, kietos pasidarė rungtynės antrajame mačo kelnyje, daug pražangų. Ir Gabija Meškonytė tą pražangą prieš ją gali išnaudoti baudų metimais. Kalbant apie juos, Hoptrans Arenos metė jau 20 baudų metimų, pataikė 13. Vilniaus Kibirkštis prie baudų metimo linijos stojo 12 sykių ir pataikė 8 sykius, dabar iš 13 8. Prieš tai Meškonytė abu sykius pataikė nuo baudų metimo linijos, dabar viena iš dviejų pataiko metimų. Gabija Meškonytė. 31-28, tiksi prieš paskutinioji. Antrojo kelio minutė, Eglė Šniokaitė jau buvo perėmusi kamuolį, tiesa neužvaldė jo iki galo, o Akvilė Baronienaitė padeda Eglė Šniokaitė ir visai Vilniaus komandai susigražinti. Jau atrodo turėta kamuolį, dvigubo varimo taisyklė pažįsta. Dar viena tokia apmaudi klaidalina, Šalkus negali suprasti, iš kur atsiranda tos klaidos, skėščioje rankomis, prieš tai ir Rasa Knyzaitė atrodo. Nešto kamuolio taisyklė pažydė dabar dvigubo varimo taisyklė, taigi dvi progos pelnyti taškus buvo paleistos visiškai vėjais. Širšinaitytė. Laura Juškaitė, metamas kamuolys Jevai Savickaitė, tiesa labai jau aiškus bandymas užbaigti ataką ir čia varžovės buvo situacijos kontrolėje. Tiesa, kamuolio perimti nepavyksta ir 13 sekundžių liko šeimininkėms. O dabar nebeliko ir tų 13 sekundžių. Prarastas kamuolys, dar viena klaida. Žvelkime į klaidų statistiką. Kibirkštis suklydo 11 kartų. 11 kartų buvo suklydusios ir Hoptrans Arenos. Dabar pagal klaidas priekyje jau Vilnietės 12-11. Matlašaitinė, Petrauskaitė. Baronienaitė, Balčiūnaitė baudos aikštelė. Petrauskaitė žemesnė, tačiau gali pasistumdyti su Ieva Savickaitė ir... Dar viena neišnaudota proga. Abi komandos atrodo laukia didžiosios pertraukos ir laukia, kol galės pagerinti, sustiguoti savo žaidimą, kadangi per pastarąsias keletą akimirkų žaidimas išsiderino ir vienos ir kitos komandos gretose. Galbūt tai matydamas Linas Šalkus prašo paskutiniosios minutės pertraukėlės per pirmąją mačo dalį. Kągi lieka tik 53 sekundės iki pirmosios dalies pabaigos rungtynėse tarp Vilniaus Kibirkšties ir Kauno rajono Hoptrans Arenų. Pirmoji dalis buvo kovinga, permaininga ir pirmavo tai viena, tai kita ekipa. Tiesa, pastaruoju metu tą persvarą, kad ir
nedidelę trapę turi viešnios iš Garliavos. Meškonytė į baudos aikštelę, puikiai metamas kamuolys Ievai Savickaitė. Ieva Savickaitė galės graužtis nagus tik pati. Viską komandos draugė sukūrė jai beveik idealiai. Reikėjo tik pataikyti būnant laisvai. Ievai Savickaitė to padaryti nepavyko. Matlašaitė nerodo atsitraukti komandos draugiai Petrauskaitėj. Nepavyksta sužaisti vienas prieš vieną Matlašaitinį. Baronienaitė. 8 sekundės, 7 Petrauskaitė. Reikia galvoti apie metimą. Serkevičiūtė pamatė, kad liko nebedaug laiko. Meta ir pataiko Klaudija Serkevičiūtė. 3 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. 1 sekundė nereikėjo atiduoti perdavimo Eglei Šniokaitė. Reikėjo žiūrėti krepšį pačiai, tačiau lengva pasakyti sunku. Ir kartais padaryti po 2 kėlinių 33-28 priekyje Kauno rajono Hoptrans Arenos. Mes susitiksime po 15 minučių. Būkite su Delfi TV. Į pabaigą artėja didžioji pertrauka Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynėse Vilniuje tarp Virkšties ir Kauno rajono Hoptrans Arenų komandos. Ir rezultatas po pirmosios mačo dalies 33-28 priekyje 5 taškų skirtumų Hoptrans Arenos. Jos šiek tiek geriau metą 20 metimus, 36% prieš 33. Abi komandos pataikė po 9 dvitaškius, Kibirkštis pataikė 9 dvitaškius iš 27 bandymų. Hoptrans Arenos pataikė 9 dvitaškius iš 25 bandymų. Tritaškiai metimai, Kibirkštis metė tik 3 kartus, pataikė 1 sykį, Hoptrans Arenos metė 8 kartus, pataikė 2 sykius. Ir abiejų tolimų metimų autorė yra Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė. Ji yra lyderė savo komandoje, surinkusi 13 taškų. Kita įdomi statistika, kova dėl atšokusių kamuolių 21-18, jie laimi viešnios iš Garliavos ir baudų metimai. Hoptrans Arenos metė net 20 baudų metimų ir pataikė tik 13 jų, 65% tikslumas. Vilnietis metė 6 baudomis mažiau, 14 pataikė 9. Ir įdomu tai, kad abi komandos yra prasižengusios beveik po vienodą pražangų skaičių. Vilnietis prasižengė 14 sykių, Garliavietės 15. Tai rodo, kad Vilniaus komanda varžovių ataka stabdo jau finalinėje atakos fazėje ir taip Hoptrans Arenos gali pelnyti taškus nuo baudų metimo linijos. Dažniausiai tai būna baudos aikštelėje gavus kamuolį viena iš Hoptrans Arenų krepšininkų. Čia Žemantauskaitė Matlašaitinė pradeda antrąją mačo dalį greitų dvitaškių metimų. 15-asis jos taškas ir Hoptrans Arenų lyderė jau visiškai priartėjo prie savo įprasto 16 taškų vidurkio. 15-asis taškas. Ir Vilniaus ekipa turi didžiausią deficitą šios dienos rungtynėse. 7 taškai dar tokios duobės sostinės klube nebuvo šiose rungtynėse. Šarauskaitė bandė būti pirmoji prie kamuolio. Ten jai grasino perimtų kamuolių ir Rasa Knyzaitė. Ir pastaroji pažydžia taisyklės. Jai yra įrašoma pražanga. Nuo mačų teisėjauja Gvidas Gedvilas ir Ignas Davainis. Rungtynių komisaras Robertas Bukauskis. Eglė Šniokaitė. Rezultatyviausia Vilniaus žaidėja, 9 taškai, čia pat 11-asis, pirmoji dviženklininkė Kibirkšties komandoje, 35-30. Jasiunskaitė. Jeva Prieskinytė stato užtvarą, Jasiunskaitė tiesa nebuvo panašu į tai, kad bandytų pasinaudoti. Jasiunskaitė Prieskinytės užtvarą, Juškaitė perimtas kamuolys. Geras atrodė perdavimas Vitai Horobets, ten nebuvo užribio linijos pažydimo. Kraujūnaitė. Iš toli Horobets meta ir nepataiko Juškaitė, jau buvusi kiek tolėliau nuo situacijos atitraukta. Kornelijos Balčiūnaitės neatsikovojo dar vieno kamulio polime. Juškaitės atskaitoje 7 taškai ir 4 atkovoti kamuliai. Priešingoje barikadų pusėje Balčiūnaitė jau nusėmė 10 kamulių, yra perėmusi 4 kamulius, tiesa nepelniusi dar ne vieno taško. Ojojoj, koks geras Balčiūnaitės perdavimas Gintarei Jasiunskaitei, tiesa pastarai nepavyko išnaudoti tokios puikios progos. Čia Matlašaitinė kartu su Knyzaitė perima kamuolį, kuris stabdo kiek šią ataką Hoptrans Arenos. Knyzaitė atakuoja patie ir pataiko. 37-30, štai taip. Ir toliau, didžiausia pranašumą šios dienos rungtynėse turi viešnios ir toliau Kibirkštis negali jų prisivyti, bent jau per tą pirmąją 2 minučių atkarpą trečiajame kelinyje. Kraujūnaitė. Knyzaitė yra greunama ant parketo, kovingumo iš jos neatimsi, padėkoja ir Žemantauskaitė Matlašaitinė komandos draugai už tą kovingumą, už tą bandymą.
taip netikėtai atkovoti kamuolį, tačiau Kraujūnaitė budėjo ir iš jos rankų taip lengvai kamuolio neištrauksi. Būtent ji ir keičiama Austėja Širšinaitytė aikštelėje. Širšinaitytė, Juškaitė, Eglė Šniokaitė ir čia varžovų krepšio perdavimas daugelį Šarauskaitį, pastaroji niekino nedengimą, nepataikė iš artimesnės distancijos. Juškaitė, Širšinaitytė, galinti pataikyti iš tolimesnių distancijų metą ir pataiko Austėja. 37-33, iki 4 taškų mažėja skirtumas tarp komandų. Prieskanytė. Ieško tako stesinio, Žemantauskaitė Marlašaitinė, užtvarą stato Kornelija Balčiūnaitė. Ji slenkas į baudos aikštelę, čia Prieskanytė. Nėra tolimo metimo, o po to jau Balčiūnaitės pražanga. Kitai rungtyniauja Kornelija Balčiūnaitė, iš jo tos savybės, iš jos tos savybės netimsi. Tačiau šį kartą ta kova buvo kiek per kitą ir teisėjas fiksuoja Balčiūnaitės pražangą. Širšinaitytė. 17 sekundžių iki šios atakos pabaigos, laiko dar į valias. Šniokaitė apeina vieną varžovę, tiesa nepataiko, būdama vėlgi patogioje situacijoje. Kuri komanda išnaudos tokias susikurtas progas, ta žinoma turės daugiau šansų laimėti. Vilnietė susikūrė nemažai tokių progų, tačiau nepavyksta jomis pasinaudoti. Prieš tai metė ir Dugilė Šarauskaitė, būdama geroje situacijoje ji nepataikė. Nepataiko dabar ir Eglė Šniokaitė. Vilniaus komanda neišnaudodama tokių progų negali prisivyti. Viešnių negali ir išlyginti rezultato. Galime konstatuoti tai. O šiame ketvirtyje jau ištiksėjo 3 minutės bei 4 sekundės. Rasa Knyzaitė. Širšinaitytė bandė sutrukdyti išsimetimui. Knyzaitė. Arčiau krepšio. Jos dvitaškis metimas. Ketvirtasis Rasos Knyzaitės taškas vien šiame ketvirtyje. Ir Rasa Knyzaitė ryškė kaip dar viena savo komandos lyderė, jau 10-asis jos taškas. Juškaitė provokuoja dar vieną varžovės pražangą. Ir atrodo prasižengė Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė. Matlašaitinė yra įrašoma antroji pražanga. Taigi dėl pražangų jį problemų neturi, tačiau tris pražangas jau turi ir Balčiūnaitė, ir Baronėnaitė, ir Jesiunskaitė. Vilniaus komandoje tris pražangas turi tik Vitalija Kaminskytė. Juškaitė, Širšinaitytė vėl visiškai laisva atakuoja ir pataiko Austėja Širšinaitytė. Pyksta Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė, kad ta aikštės gynyba pernelyg arti pasislinko į baudos aikštelę ir taip atsivėrė visiškai laisvi medžioklės plotai atakuojant iš toliau. Prieskinytė, vienas prieš vieną pralaimi dvi kovo daugeliai Šarauskaitai. Vita Horobets ir čia jau... Nei blokas, nei kamuolio perėmimas, tačiau išmušimas į užribį, tą padaro Kornelija Balčiūnaitė ir minutės pertraukėlės prašo Lina Šalkus. Keturios minutės jau ištiksėjo trečiajame rungtynių kelinyje, o ekipa skiria tik 3 taškai. 39-36 ir daugiausiai tai įvyko dėl Austėjo Širšinaitytės tolimų metimų. Du sykius šiame ketvirtyje pataikė Austėja Širšinaitytė, taip atrišo savo komandos tolimų metimų sąskaitą.
atriša tolimesnių metimų statistiką Hoptrans Renų gretose ir Gintarė Jasiunskaitė. Tiesa, mindama tritaškio liniją jį pataiko iš tolėliau, 41-36. Matnošaitinė Žemantauskaitė dabar pati rūpinasi Širšnaitytė, ją dengia kiek aktyviau. Lieka 9 sekundės, būtent tą garsiai sako Lina Šalkus savo komandos auklėtinėms. Dar vienas tolimas metimas, šį kartą Eglė Šniokaitė meta ir pataiko Vilniaus kibirkštis, pradeda pataikyti iš toli. O tai yra signalas, kad ta Hoptrans sirenų gynyba, kuri buvo sėkminga per pirmuosius du kėlinius, turi būti koreguotina ir taisytina. Varžovės atranda save iš tolimesnių distancijų. Pavojaus signalas gana ryškus. Ir kol dar persvarą turi viešnios, reikia kažką koreguoti. Rasa Knizaitė laisva iš pokrepšį nepataiko. Lina Šalkus šypsosi ironiškai. Juškaitė. Jo sudėtingas metimas nepataiko. Laura Juškaitė ir Kornelija Balčiūnaitė po to jau kamuolį laiko tvirtai savo rankose. Pražanga Laura Juškaitė. Keitimas tiek vienoje, tiek kitoje komandoje. Klaudija Sirkevičiūtė keičia Rasą Knizaitę. Eglė Šniokaitė sėdasi pailsėti vietoje ant parketo pasirodo Gabija Meškonytė. 41-39 lieka kiek mažiau negu pusė. Trečiojo kėlinio iki jo pabaigos. Petrauskaitė nepataiko. Jasiunskaitė, 10 sekundžių iki šios Hoptrans Renų atakos pabaigos. Sudėtingas Petrauskaitės metimas. Visas Vilniaus kibirkšties atsarginių žaidėjų suliukas skanduoja įvairias skandutės. Trečiojo kėlinio metu taip bandydamas užvesti savo komandą. Vita Horobets, Širšinaitytė. Perdamas daug giliai Šarauskaitė. Kaip puikiai mato aikštę Širšinaitytė. Ir kas svarbiausia, turi tą savybę likti gerą perdavimą, žiūrint visiškai į kitą pusę. Ir tai, žinoma, apgauna Hoptrans Renų komandos gynybą. Šarauskaitė po to jau laisva pataiko iš pokrepšio. 41-41. Lygų. Darosi vis įdomiau. Matlašaitinė. Pati nepataiko. Juškaitė atsikovoja kamuolį. Ten atrodo arba Matlašaitinė, arba Balčiūnaitė kamuolio neišsaugo. Ir nuo jų rankos, nuo vienos iš jų žaidėjų rankos, kamuolys palieka aikštelę ir skrieja į užrybį. Širšinaitytė. Dar vienas bandymas atiduoti kamuolį nežiūrint. Ir ginčas, dar vienas ginčas. Berods jau mažiausiai antrasis šiame ketvirtyje. Ir 3 minutės 51 sekundė iki trečiojo kėlinio pabaigos. Klaudija Sirkevičiūtė, 16-metė krepšininkė, turinti ir draugų iš Lietuvos jaunučių rinktinės Vilniaus kibirkšties komandoje. Dalia Donskihytė yra viena iš tokių draugių. O čia tolimas metimas. Gintarė Jasiunskaitė sėkmingai realizuoja progą atakuojant iš toli. Vilniaus kibirkšties komandos gynyba taip pat turėtų atsižvelgti tai, kad Hoptrans Renos gali pataikyti iš tolimesnių distancijų. Ne tik Matlašaitinė realizuoja tolimus metimus Garliavos ekipoje. Meškonytė gauna kamuolį Juškaitė. Gera kombinacija tarp Meškonytės ir Juškaitės bei dar viena sėkminga vilniečių ataka. 43-44. Vienas taškas skiria ekipas ir manau, matysime labai įdomų paskutinį šių rungtynių kėlinį. Žinoma, būtų neką prašiau pamatyti ir likusias įdomias 3 trečiojo kėlinio minutės. Jeva Savickaitė žengia ant parketo, ji pakeis Daugėlę Šarauskaitę. Toks keitimas įvyksta. Šiandieną Daugėlė Šarauskaitė yra pelniusi 2 taškus. Jeva Savickaitė pasižymėjo 0 taškų, tiksliau nepelnė ne vieno taško. Ir Eglė Šniokaitė toliau rezultatyviausia Vilniaus komandos krepšininkė surinkusi 14 taškų. Laura Juškaitė yra pelniusi 9. Hoptrans Renų gretose 15 pelnė Matlašaitinė, 10 Rasa Knizaitė. Po 5 pridėjo Sirkevičiūtė ir Jasiunskaitė. Čia Matlašaitinė gali viršyti savo renkamų taškų vidurkį. Dabar ji jau surenka tiek taškų, kiek vidutiniškai meta šiame LMKL sezone, tai yra 16. Nu, dabar antrasis metimas ir jis yra tikslus. Dar kartelį priminsiu, kad pirmojo kėlinio metu traumą Vilniaus komandoje gavo amerikietė Šinita Lešą Lendry.
ir jos jau nebėra Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje. Čia Vita Horobets, dar vienas tolimas metimas ir smaginasi tolimais metimais Vilnietės antroje mačo dalyje. Jeigu per pirmuosius du kėlinius Vilniaus klubas pataikė tik vieną tolimą metimą, tai per antroje mačo dalį, per trečiąjį kėlinį, tų tolimų metimų jau yra trys pataikyti. Vėlgi, atrodo, minė tritaškio liniją Vita Horobets, du taškai yra įskaitomi. Monika Petrauskaitė. Baudos aikštelėje ji atsidūrė, tačiau nėra kaip atakuoti pačiai. Atėjo į pagalbą Matlašaitinė. Jos dvitaškis desperatiškas metimas bus baigiant atakos laikui baigėsi nesėkmingai, o po to jau pražanga prieš vieną iš vilniečių. Gintarė Jasinskaitė, atrodo, jį prasižengė. Ketvirtoji pražanga Gintarė Jasinskaitė. Daugiausiai pražangų turinti krepšininkė šiuose rungtynėse. Širšinaitytė, ją aktyviai dengia Matlašaitinė. Meškonytė atakuoja iš toli nepataiko, kamuolio neatsikovoja. Jeva Savickaitė ir dabar Optrans Arenos niekur neskubėdamos rengia dar vieną ataką. Prieš paskutinioji trečio kėlinio minutė pradėjo tiksėti. Matlašaitinė daug kovos iš jos pusės. Serkevičiūtė. Šešios sekundės kietakos pabaigos, Matlašaitinė bus priversta, atrodo pati atakoti, nedar atiduoda kamuolį Jasinskaitė, šis spėja išmesti kamuolį ir dvitaškis netikslus. Meškonytė nepraranda kamuolio, skuba į greitą ataką. Juškaitė. Iš toli Vita Horobets atakuoja, teisėja signalizuoja, kad trys taškai būtų įskaityti, jeigu buvo taikytų ukrainietė, tiesa jį nepataiko ir... Toliau rezultatas nejuda iš savo apkasų pučias. 45-46. Jasinskaitė dabar jį atakuoja. Nėra dar vieno tolimo metimo. Abi komandos rodo didžiulį norą atsiplėšti su visa ekipa ir nugalėti oponentės galbūt net ir anksčiau, negu pasibaigs keturi kėliniai. Tai yra įtvirtinti savo pranašumą. Čia Juškaitė pražanga prieš ją. Ir du Lauros Juškaitės baudų metimai. Minėjau, kad ši jauna krepšininkė jau yra debiutavusi ir Lietuvos moterų krepšinių rinktinėje. Jai yra tik 18 metų. Rungtyniavo ir 18-mečių komandoje, rungtyniavo ir 20-mečių rinktinėje. Jau Laura Juškaitė ir ji yra viena iš ryškiausių jaunųjų krepšininkių Lietuvos padangėje. Taip, kvietimas į moterų rinktinę, tai, sakykime, ir užtvirtina bei patvirtina Juškaitė. Savo ruoštų, kol aš jie gyriau, nepataiko nuo baudų metimo linijos. Iš penkių baudų pataikė trys. Dabar iš šešių keturis. Lauros Juškaitės sąskaitoje dešimtasis taškas įtampa antrąją dviženklininkę Vilniaus komandoje, o čia ant parketo pasirodo Akvilė Baronienaitė. Jį keičia Kornelija Balčiūnaitė. Na, Balčiūnaitė tiek, kad daug to juodo darbo jau yra atsikovojusi net 11 atšokusių kamuolių, tiesa, nepelnė ne vieno taško. O taškų sirenoms tikrai reikia. 10 sekundžių iki šios viešnių atakos pabaigos. Baronienai tai atiduoda gerą perdavimą Monikai Petrauskaitė. Petrauskaitė įsigudrina nepataikyti iš pokrepšio ir viską sutvarko Akvilė Baronienaitė. 48-46. Matlašaitė neprižiūrė, Austėja Širšinaitytė ir toliau labai aktyviai. Meškonytė. Sudėtingas metimas ir pataiko Gabija. Meškonytė atrodo, kad nebuvo ten kaip pataikyti tokiu šūviu, tačiau Meškonytė žinojo, ką daro ir išlygina rezultatą. 7 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. 4-3. Baronienaitė pati išmeta kamuolį, nepataiko ir Gintarė Jasinskaitė net ir nusiėmusi kamuolį puolime nieko nebespėjo padaryti. Taigi po 3 kėlinių rezultatas yra lygus 48-48. Mūsų laukia įdomus ketvirtasis mačo kėlinys.
grįžtame į Vilniaus Mykolo Riomerio universitetą ir čia toliau tęsiasi labai atkaklios rungtynės tarp Kibirkšties ir Hoptrans Sirenų. Ekipos po trijų kelnių rezultatas lygus ir jeigu po pirmosios mačo dalies Hoptrans Sirenos turėjo 5 taškų persvarą, tai trečiajame kelnyje Kibirkštis demonstruoja geresnį žaidimą ir netgi jau pirmauja po Jevo Savickaitės. 2.50-48 Sirenos praleido nemažai vilniečių tolimų metimų. 3 jų pataikė trečiajame ketvirtyje šeimininkės, nors iki tol per pirmosius du kelnius tik vienas iki iš toli pasižymėjo. Jurgitos Štrimikytės Virbickienės auklėtinės Austėja Širšinaitytė, jos perdimas Vitalijai Kaminskytė, Širšinaitytė patei atakuoja ir pataiko 52-48. Dvi žaibiškos, rezultatyvios, sėkmingos atakos ir Kibirkštis jau turi 4 taškų pranašumą. Širšinaitytė ginasi labai aktyviai ir labai arti prie Rasos Knizaitės. Dar viena klaida, perimtas dar vienas kamuolys ketvirtajame kelnyje. Meškonytė iš karto aštrina veiksmus. Ir viskas baigėsi nesėkmingai. Gerai, kad ten Gabija Meškonytė negavo traumos. Gana skaudžiai atrodo trenkėsi į krepšio minkštąją konstrukcijos dalį. Prieskinytė, Baronienaitė, Jesiumskaitė. 7 sekundės ketakos pabaigos. Prieskinytė ryštas įmetimui iš toli buvo laisva, tačiau nepati taikliausia savo komandos metikė. Savickaitė. Šniokaitė prieš Matlašaitinę, ten buvo pažįsta dvigubo varimo taisyklė ir Eglė Šniokaitė dar pasiklausė, ar ten tikrai buvo. Ar tikrai matėt, kad ten būtų pražanga? Atsiprašau, dvigubo varimo taisyklės pažeidimas. Teisėjas savo, kad buvo. Taip, ten buvo. Ir kągi, Hoptrans Sirenos dar nepelnė ne vieno taško per beveik 2 minutės šiame ketvirtyje. Balčiūnaitė. Ties prarasto kamuolio riba, Matlašaitinė, na, tikriausiai jai reikėtų imtis lyderės vaidmens savo komandoje, tai ir bando daryti, metimas netikslus, bent jau progą susikūrė neblogą Matlašaitinė, o po to pražanga prieš Jevą Prieskinytę. Matlašaitinė. Rasa Knizaitė. 8 sekundės iki atakos pabaigos ir čia pražanga daliai Donskihytei. Po pertraukos jį vėl pasirodo ant parketo. Laura Juškaitė turėtų pakeisti Vitaliją Kaminskytę. Taip, keitimą leidžia atlikti rungtynių teisėjai. Kaminskytė užsidirba 4 pražangą. Prieskinytė. Vėl Knizaitė su kamuoliu, atakos laikas artėja prie pabaigos. Knizaitė padarė vėl didžiąją dalį darbo sėkmingai. Nepataikyta iš pokrepšio ir tokie netaiklūs metimai iš pokrepšio gali priversti imtis už galvos Lina Šalkų, tačiau Lina Šalkus kol kas nežiūri į aikštelę, o skeryčioja rankomis ir pyksta. Nu, o sporto TV arba dabar Delfi TV jau Facebook paskyroje galite rasti ir šviežų metimą iš šios dienos rungtynių. Laura Juškaitė po Kornelijos Balčiūnaitės bandymo perduoti kamuolį komandos draugai netyčia įsimetė kamuolį į savo krepšį. Tiesa, pro lanko apačią ir taškai nebuvo įskaityti Hoptrans Sirenoms, tačiau epizodas pats labai smagus ir kurioziškas. Galite jį dabar pasižiūrėti. Surinkę Sporto TV Facebook paieškos laukelyje ir susiradę taip vadinamą Facebook paskyrą. Nu, mes ir toliau rungtynėse 52-48 niekas nesikeičia. Per ketvirtąjį kėlinį labai aktyviai 4 taškus surinkusios kėlinio pradžioje Kibirkšties krepšininkės. Daugiau taškų nepelnė, o savo ruoštų viešnios ir toliau. Niekaip negali atsidaryti savo sąskaitos 4 kelnio metu. Balčiūnaitė, Juzaitė, Matlašaitinė buvo visiškai laisva, jos perdavimas Jevai Prieskinytei. Galima tik gerėtis, kaip aikštė mato Matlašaitinė iš karto. Negaili kamulio ir bando jį atiduoti komandos draugiai. Dar viena pražanga, Kibirkštis jau užsidirba 4 pražangą ir ta aktyvi kita gynyba ką tik
pasiekė tokią ribą, po kurios prasižengti daugiau negalima. Monika Petrauskaitė, ji žengia ant parketo. Keičiama Jeva Prieskinytė, na, dabar Lina Šalkus, manau, išbandys visas krepšininkės, kuriomis pasitikimi ir jas leis į aikštelę, kad tik pagaliau būtų atgaivintas puolimas. Šiandien Lina Šalkus rotuoja 8 žaidėjas, 3 dar nepasirodė ant parketo. Vilniaus komandoje ta rotacija yra šiek tiek didesnė. 10 krepšininkų jau buvo pasirodžiusios, netgi 11, taip. Meškonytė atiduoda kamuolį Eglė Šniokaitė, šį atakuoja iš toli ir bingo. Pataiko Eglė Šniokaitė dar vieną savo komandos tolimą metimą. 55-48 tęsis iš sausas kelinys Kauno rajono komandai. Knyzaitė. Čia jau bus metami du baudų metimai, prašo nesportinės pražangos Kornelija Balčiūnaitė, kadangi Gintarė Jasinskaitė buvo sustabdyta gana grubiai. Gintarė Jasinskaitė. Ji pataiko nuo baudų metimo linijos, 55-49. Pirmieji, tik pirmieji Kauno rajono Hoptrans Arenų taškai šiame ketvirtyje. Antrojo taško reiks palaukti, nepataiko metimo Jasinskaitė Meškonytė. Sudėtingas perdavimas Eglė Šniokaitė, daug noro iš Gabijos Meškonytės, to iš jos neatimsi ir tas yra sveikintina, tačiau... Šį kartą tas noras buvo kiek per didelis ir kiek per nesėkmingas, kad komandai atneštų sėkmingų rezultatų. Laurita Jurčiūtė debituoja šios dienos rungtynėse ir tai įrodo trenerių pasitikėjimą šią jauną krepšininkę, nors mačo svarbos momentas jau pasiekė beveik kulminaciją. Du Lauros Juškaitės taškai, 57-49, 8 taškai skiria ekipas ir jeigu Hoptrans Arenos nesuras vaistų savajame pulime, galvoti apie pergalę jau bus per vėlų. Matlašaitinė tampa tų vaistų, pataiko dvitaškį metimą labai svarbių momentų. Meškonytė. Dar vienas labai sudėtingas Meškonytės perdavimas, tiesa Eglė Šniokaitė su kamuoliu, perdavimas Šarauskaitei. Buvo netikėtas pačiai aukšta ūgiai ir nesėkmingas. Lina Šalkus. Tiksta vis labiau, kadangi mačo minutės tiksi į pabaigą. O Hoptrans Arenos toliau atsilieka skirtumų, kurio nepanaikinsi per vieną ataką. Vita Horobets. Ji keliauja į aikštelę. Eglė Šniokaitė dar sykį sėdasi ant suliuko ir Akvilė Baronienaitė. Ji meta du baudų metimus. Pataiko pirmąjį, 57-52. Baronienaitė sąskaitoje 4 taškai. Ši krepšininkė įprastai yra rezultatyvesnė Lietuvos moterų krepšinio lygos čempionate. Tiesa, šiandieną tokios rungtynės, kuomet ne visos krepšininkės Hoptrans Arenų gretose renka savo įprastus taškų rodiklius. Po 13 taškų renka Baronienaitė, taigi dar trūksta iki vidurkio. Meškonytė spaudžiasi baudos aikštelėje Hoptrans Arenos, palikta šiek tiek erdvės atakuojant iš toliau ir čia kamuolys užstringa tarp krepšio lanko ir krepšio lentos. Laura Juškaitė labai lengvai išmušo kamuolį, taip pat lengvai išmuštų jį ir Daugilė Šarauskaitė, o Daugilė Šarauskaitė dar ir įdėtų kamuolį iš viršaus. Teko matyti, kaip ši krepšininkė tą daro, tiesa treniruotės metu ir nerungtynių metu. Jeigu Daugilė Šarauskaitė įdėtų rungtynių metu, manau, čia visi susirinkę dar jie ir paploto atsistoja. Lietuvos moterų krepšinio lygoje paprasčiausiai dar nėra tekę matyti niekam merginos moters dėjimo iš viršaus. O norėtųsi ateityje tą pamatyti. Balčiūnaitė, 2 sekundės, ketakos pabaigos, pati meta Kornelija ir nepataiko, pati ir atsikovoja kamuolį. 12-asis jos atkovotas kamuolys pagal neoficialią statistiką.
Na, jeigu nerenkamais taškais, tai bent jau atkovotais kamuoliais, Balčiūnaitė savo vidurkį jau yra senai pasiekusi ir net pagerinusi. Čia minutės pertraukėlės prašo Linas Šalkus. Po vieną minutės pertraukėlę antroje mačo dalyje išnaudojo tiek Vilniaus kibirkšties, tiek ir Kauno rajono Hoptransirenų komandų treneriai. Taigi dar 4 minutės pertraukėlės liko iš viso. Abiejų komandų bendroje sąskaitoje po 2 tiek vienam, tiek kitam treneriui. Ir aš net nebejoju, kad jeigu ne visos, tai bent jau tikrai didžioji dalis, kokios 3 pertraukėlės tikrai bus išnaudotos. Galbūt net jau ir artimiausių metų pradės prašyti pertraukėlių ir Jurgita Štrimikytė Virbickienė, visgi jos komanda kuo toliau, tuo labiau praranda situacijos kontrolę, jeigu dar nesinai ekipas skiria 8 taškai ir Hoptransirenos niekaip negalėjo pelnyti taškų per pirmačias 4 minutės, tai pastaruoju metu tas puolimas šiek tiek atsigavo ir Akvilė Baronienaitė yra to atsigavimo simbolis kartu su Matlašaitinė. Taip, Akviliai dar trūksta iki jai įprasto taškų vidurkio, tačiau bent jau prabyla tuomet, kuomet komandai labai reikia taškų. Ir tą turi daryti, žinoma, lyderė. Niekas po rungtynių dėl tavęs, ant tavęs nepyks už tuos pirmosius pramestus kelis metimus, jeigu pataikysi tuos svarbiausius. Mačio pabaigoje perimtas kamuolys yra Saknizaitė, kartu su Monika Petrauskaitė, perimto kamuolio autorės. Matlašaitinė, arčiau varžovų krepšio. Baronienaitė ir toliau bando atakuoti ir kas svarbiausia, ji tą daro sėkmingai 57-56, dabar siunta ir Štrimikytė Virbickienė. Dviejų trenerių šachmatų dvikova aikštelėje ir kol kas ji labai lygi. Gabija Meškonytė, Širšinaitytė, prie jos prilipusi tiek Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė, tiek ir Rasa Knizaitė. Meškonytė 3 sekundės iki atakos pabaigos pati susikūrė progą metimui. Juškaitė neatsikovoja kamuolio, čia Akvilė Baronienaitė. Sutvarko visus reikalus kovoje dėl kamuolio ir jie atiduoda Matlašaitiniai. Darosi vis smagiau ir karščiau čia Vilniuje. Matlašaitinė 2 taškai 58-57 ir tai apie ką mes jau kalbėjome. Dar viena minutės pertraukėlė. Na, jeigu dar ketvirtojo kėlinio pradžioje, sužaidus keletą minučių, mes galėjome vis labiau prognozuoti, kad galbūt Vilniaus kibirkštis jau perima pamažėlę rungtynių kontrolę į savo rankas, tai
ketvirtojo kelnio antroje pusėje galime kalbėti jau ir priešingas mintis. Atrodo, kad Hoptrans arenos jau visiškai atsigavo ir žaidimas išsilygino. Dabar matome abiejų ekipų bandymą pirmauti rungtynėse šį kartą. Svarstyklių lėkštutės krypšta į kibirkšties komandos pusę. 59-58 baronienai tek gali dar sykį pratesti savo sėkmingą atakų seriją ketvirtajame kelnyje. Ji nepataiko, Balčiūnaitė gauna kamuolį baudos aikštelėje ir tai yra pražanga, kuri siunčia Kornelija Balčiūnaitė prie baudų metimo linijos. Ši krepšininkė jau yra atsikovojusi, nei daug, nei mažai, 14 kamuolių. Ir dar perėmė 4 kamuolius, bei turi 4 pražangas. Ir tik dabar Kornelija Balčiūnaitė galėjo surinkti savo pirmąjį tašką. Štai taip, 0 taškų 14 kamuolių. Wow. Naudingumas šios krepšininkės bus tikrai neprastas, nors ji ir toliau neturi ne vieno taško savo sąskaitoje. 15-asis atkovotas kamuolys. Na, nežinau, ar yra koks fiksuotas rekordas, kiek daugiausiai kamuolių yra atsikovojusi viena LMKL krepšininkė, kuri per rungtynes nepelnė ne vieno taško. Jeigu yra toks vedamas rekordas, tai Balčiūnaitė labai smarkiai pretenduoja jį pagerinti. 15 kamuolių ir 0 taškų. Įdomu. Širšinaitytė. Gabija Meškonytė. Kibirkštis priekyje. Balčiūnaitė neišvedė savo komandos vienu tašku į priekį, neišlygino rezultato ir Kibirkštis jau šios atakos metu gali sustiprinti savo persvarą keliais taškais. Kita medalio pusė yra ta, kad Hoptrans arenos tik dabar užsidirba pirmąją pražangą. Taigi dar turi atsargoje 3 pražangas Garlevietės. Taip galinčios stabdyti Vilniaus komandos pavojingas atakas dar joms net nepasibaigus. Meškonytė praranda kamuolį. Dar viena klaida iš šios krepšininkės žaidimo pasirodymo. Pagal klaidas priekyje Vilnietės 22-16. Petrauskaitė ties žingsnių riba. Ir rodo Štreimikytė, kad ten buvo taisyklių pažydimas. Kaip ten bebūtų, Petrauskaitė pelno 2 taškus. 60-59. Meškonytė. Prieš Balčiūnaitę nedrįsta inicijuoti reido arčių krepšio. Vita Horobets. Širšinaitytė laisvai iš toli metą ir pataiko Austėja Širšinaitytė. Vilniaus Kibirkšties komandos Stefanas Karis. Štai taip, ši nedidukė krepšininkė šiandieną siautėja savo tolimais metimais. Trečiasis Širšinaitytės taiklus tolimas šūvis ir 62-60. Nėra tolimo metimo kitoje aikštės pusėje. Balčiūnaitė bando savo laimę. Nėra ir jos tritaškio. Ir dar vienas atkovotas kamuolys. Dar ir dar. Ir dabar dar 2 baudos metimai. Wow. Viskas kaip geriausiame trileryje. Su įvykių posūkiais, su nuokrypiais į vienos komandos pusę, į kitos. Ir kągi, Monika Petrauskaitė tą trilerį gali tik dar labiau paaštrinti savo 2 baudų metimais. Vilniaus Kibirkštis meta tritaškius tiesiog puikiai. 50% tikslumu pataikė 6 bandymus iš 12. Hoptrans arenos pataikė tik 3 sykius iš 14. Tiesa, Hoptrans arenos metė net 31 baudos metimą, pataikė 20. Ir kas svarbiausia, Monika Petrauskaitė pataiko labai svarbius baudų metimus, abu juos, ir lygina rezultatą 62-62. Vitalija Kaminskytė su 4 pražangomis taip pat aikštelėje. Vita Horobets. Eglė Šniukaitė, jos sąskaito 19 taškų. Ji bando žaisti vienas prieš vieną prieš Matlašaitinę. Čia Vita Horobets įkerta į baudos aikštelę. Linas Šalkus ir fizinio rengimo treneris Garliavos komandoje susijama už galvų. Taip praleisti Vitos Horobets ne buvo galima. Perimtas kamuolys Austėja Širšinaitytė išvengė varžovės gynybos. Tęsiasi Kibirkšties komandos atakas, stabdo šį greitą išpuolį Eglė Šniukaitė ir pasielgė labai brandžiai ir labai apgalvotai. Nėra kur skubėti. Laikas yra Kibirkšties komandos sąjungininkas ir jeigu dabar šeimininkės pelnys taškus, jos dės svarbu žingsnį pergalės link. Antroji komandinė pražanga Garliavos komandai. Linas Šalkus prašė minutės per traukėlės ir jos galimybę dabar jis gauna. Taigi pasitarimas, per kurį reiks sutvarkyti savo gynybą Hoptrans arenų ekipai.
Na, manau, ne vienas iš jūsų stebintis rungtynes nesigailite įsijungęs šią transliaciją. 64-62 ir Hoptrans ir Renault ekipa dabar jau bando prasižengti. Taip, reikia tų komandinių pražangų vien dėl to, kad iki šios pražangos viešnios turėjo tik dvi komandinės nuobaudas. Dabar jau tris. Tiesa, Rasa Knyzaitė prasižengė penktą į sykį. Galbūt ne jai reikėjo prasižengti. Tačiau duotas trenerio nurodymas, kuo greičiau pažeisti taisyklės ir tiesiog Rasa jį bandė įvykdyti. Kaminskytė. Eglė Šniokaitė, dar viena pražanga. Na, dabar jau kitos nuobaudos metu Vilniaus kibirkšties komanda, manau, nebus stabdoma pražangomis. Tiesiog bus bandoma apsiginti be pražangos. Pražangos čia dabar mažiausiai reikėtų. Pražanga reikštų du baudų metimus į Kauno rajono Hoptrans arenų krepšį. Taigi Lino Šalkaus auklėtinės bandys matyti apsiginti be nuobaudos. Taip ir yra. Šniokaitė arčiau varžovės krepšio ir metimas išsisuka iš lanko. Taigi paskutinės atakos galimybę turi Hoptrans arenos. Jos gali būti su kamuoliu iki pat ketvirčio pabaigos. Iš Petrauskaitės rankų mušamas kamuolys ir jis atitenka Vilniaus komandai. Dabar jau pražangos reiks. Ir dabar skelbiama minutės pertraukėlė. Kokios rungtynės, kokia drama čia Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje 64-62. Hoptrans arenos klysta labai netinkamu šiai komandai momentu. Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė bandė atiduoti kamuolį į baudos aikštelę pasistumėjusiai Monikai Petrauskaitei. Perdavimas nebuvo pats tiksliausias, buvo bandoma aukštai atiduoti kamuolį šiai krepšininkai, kad jį pagautų, tiesa jį jo nepagavo, po to kamuolys atiteko Vilnietėms ir dabar reikės greitos pražangos prieš Vilniaus kibirkšties komandą. Antraip tiesiog sudegs visos likusios sekundės ir tai nėra tas variantas, kurio reikia Hoptrans arenų komandai. Laura Juškaitė stoja prie baudų metimo linijos, buvo pražanga prieš ją. Pražanga įrašyta Klaudijai Serkevičiūtei, na tai nesvarbiausia statistika, dabar svarbiausia, ar Laura Juškaitė pataikys nuo baudų metimo linijos. Šiandieną Laura Juškaitė prameta keletą baudų metimų, tačiau svarbiausių momentų jos ranka nedreba. Iš septynių metimų 5 tikslus ir 13 taškų. Antra pagal rezultatyvumą Vilniaus komandoje ir dabar svarbiausias baudos metimas, kuris gali įtvirtinti kibirkšties pergalę. Ir Juškaitė pataiko dar viena paskutinioji minutės pertraukėlė šiose rungtynėse. Trylika sekundžių iki ketvirtojo kelnio pabaigos, minus 4 taškai. Žinoma, dar ne visos išblėsusios viltys, tačiau Hoptrans arenoms reiks
žaibiškos atakos, reiks žaibiškos pražangos ir po to jau tikėtis netikslių baudų metimų. Arba reikėtų, žinoma, po to taiklaus metimo, kuris dabar yra būtinas, apsiginti, perimti kamuolį. Yra įvairių scenarijų, kaip gali pasisukti dar rungtynės į Hoptrans Reno komandos naudą. Tačiau dabar svarbiausia taiklaus šūvis. Pagaidautina iš toli. Jasiunskaitė su kamuoliu pernelyg ilga ataka. Balčiūnaitė praranda kamuolį. Ji atsikovoja Kaminskytė. Tiesa, sirenos buvo su kamuoliu sudeginta brangios. 9 sekundės. Ir kamuolys toliau. Toliau Hoptrans Sirenų komandos žaidėjų rankose. Taip, tačiau 4 sekundės yra labai mažas likęs laiko tarpas. Ne. Rungtynių teisėjas nori atiduoti kamuolį Vilniaus Kibirkščiai. Taip ir yra pagal kamuolio valdymo kontrolę. Kamuolys turi atitekti Hoptrans Sirenoms. Taip. Kornelija Balčiūnaitė yra keičiama, man atrodo, ji susimušė smarkiai dešinėje šlaunį. Ir čia pražangos nebėra. Tiesiog deginamos likusios sekundės, Vita Horobets neišmeta kamulio ir Vilniaus Kibirkšties komanda iškovoja 7-ąją pergalę per 8 LMKL čempionato rungtynes. Patirtas tik kol kas vienas pralaimėjimas. Ir puikios pozicijos po šios dienos būti viršūnėje LMKL turnyro lentelėje. Savo ruoštų Kauno rajono Hoptrans Sirenų ekipa patiria dar vieną jau 4-ąjį pralaimėjimą ir šios komandos šansai, žinoma, sumažėja per pastarąsias keletą ateinančių rungtynių pakovoti dėl aukštesnės negu 4-ąjį pozicijos. Kaip ten bebūtų, abi komandos šiandieną pademonstravo puikią kovą ir belieka tik padėkoti tiek Vilniaus, tiek Garliavos ekipoms už mūšį, kurį mes šiandieną matėme. Aš sporto komentatorius Rytis Kazlauskas atsisveikinu. Linkiu jums gero antradienio vakaro ir susiklausykime kitose Delfi TV transliacijose. Iki mėlyjai.